Eteryje laida savaitės aktualijos su vertimu į gestų kalbą. Šioje laidoje matysite. Šiaulių miesto savivaldybė ir centrinėme miesto parke esančius senus atrakcionus valdanti bendrovė sutarė, kad nebeveikiantis ir pavojų gyvybei keliantis atrakcionai kitąmet bus demontuoti. Švietimo centrui priklausę Šiaulių jaunimo centras perduodamas moksleivių namams. Šiaulių miesto savivaldybė tikėsi, kad nuo šiol jaunimo centro veikla taps aktyvesnė. Šiauliečiams pristatytoje desertų parodoje pražydo gėlės. 3D technologijos, specialios konditerinės priemonės, meniniai gebėjimai ir moksleivių fantazija pavertė 11 litrų želė meno kūriniais. Pirminiai rekonstrukcijos darbai centrinėme Šiaulių miesto parke jau prasidėjo. Demontuota senoji šio parko tvora, vyksta kiti demontavimo darbai. Tačiau mūsų miesto savivaldybė galvos skausmą kėlė senieji atrakcionai, esantis uždarosios akcinės bendrovės Šiaulių atrakcionų parkas nuosavybė. Tad visai neseniai valdininkai sėdo prie bendro stalo su atrakcionus valdančios įmonės vadovais ir panašu pasiekė abiems šalims priimtiną susitarimą. Įmonė informavo, kad perspektyvų jie vystyti šito, sakykime, įrenginio, kuris jau daugelį metų neveikė, nebemato ir tiesiog irgi davė pažadą, kad atsižvelgdami tai, kad vyksta irgi tikrai dideli rekonstrukcijos darbai, kitais metais davė pažadą demontuoti šitą įrenginį, kuris, kaip minėjau, įmonės manimų vis dėlto šiai dienai yra nebe perspektyvus ir aišku, kelintis ir saugumo klausimus, taip kad davė pažadą kitais metais šitą įrenginį demontuoti. Atrakcionų demontavimo darbai bus vykdomi pačios įmonės lėšomis, tačiau savivaldybė žada prisidėti prie atrakcionų demontavimo darbų ir parko rekonstrukcijos darbų suderinimo. Pasiteiravus apie galimybę šiame parke rinkti naujus atrakcionus, Domas Griškevičius tvirtino, kad projekte jie nenumatyti. Pagrindinis akcentas yra dedamas į aktyvų poilsį, tai yra numatytos jaunimui skate parkas, ko Šiauliuose iš esmės nėra. Taip pat yra, aišku, zonos krepšinio aikštelės, kitos sportui skirtos aikštelės. Na, aš manau, daugelis tikrai galės atrasti naujai mūsų šiek tiek primirštą parką. Centrinėme miesto parke esantis renginiai šiuo metu dėl saugumo yra aptverti. Planuojama, kad jie bus demontuoti iki 2020 metų rugsėjo 30 dienos. Ne tik Šiauliuose, bet ir visoje Lietuvoje daugėja darbuotojų iš Ukrainos. Augant imigrantų skaičių, automatiškai savivaldybės gerina užsieniečių integraciją. Kad įsitvirtinti būtų lengviau, Šiaulių suaugusiųjų mokykloje nemokamai mokama lietuvių kalbos. Išlyginamosios lietuvių kalbos klasės paskirtis yra užsieniečiams ir remigrantams padėti išmokti lietuvių kalbą, kad galėtų paskui mokytis bendrųjų ugdymo dalykų ir galėtų tęsti mokymąsi Lietuvos Respublikoje. Šiuo metu išlyginamoje lietuvių klasėje mokosi kelios dešimtis užsieniečių, didžiąją jų dalį sudaro ukrainiečiai. Šiuo metu iš 20 mokinių 11 yra Ukrainos piliečių. Jų yra didžioji dalis, bet taip pat yra vienas žmogus atvykęs iš Prancūzijos, du iš Indijos, įstojo neseniai, du žmonės iš Nigerijos, taip pat turime iš Sakartvelo, iš Libijos. Lietuvių kalbos užsieniečiai mokosi savo mokomąją kalbą, tad pamokos vyksta anglų ir rusų kalbomis. Mokytojai išduoda, kad rusakalbiams lietuvių kalbos mokytis sekasi šiek tiek lengviau. Lengviau yra rusakalbiams. Tiem žmonėm, kurie moka rusų kalbą, nes jie suvokia linksniavimo, asmenavimo sistemas. Sunkiau yra tiem žmonėm, kurių gimtojoje kalboje šių sistemų nėra. Norint greičiau išmokti kalbą, svarbu dėti daug pastangų ne tik klasėje, bet ir namuose. Tad mokytojai užduoda daug namų darbų. Pasak Veronikos, didžioji dalis užsieniečių planuoja Lietuvoje mokslus tęsti ir aukštosiose mokyklose. Tad mokosi noriai. Tikrai namų darbų labai daug, bet vėlgi saugia žmonės, jie patys renkasi mokymosi tempą, dažnai ir būdus, kurie jiem yra priimtinesni. Tiesiog mes saugusių mokytojai pasiūlome mokytis,
Na, o jie renkasi būdus. Užsieniečiai nemokamai lankantis lietuvių išlyginamąją klasę yra labai motivuoti ir siekia itin aukštų rezultatų, tad nemokama moksla laiko vertybė. Norėčiau turėti daug rankų, kad galėčiau į jas paimti daug teptukų. Tokių metaforiškų pamąstymų leidimą atidaryta trečioji personalinė Ryčio Garalevičiaus tapybos paroda pavadinimu Šviesa. Man svarbu, kaip jinai vaikšta, kaip atsimušu nuo vieno objekto, nuo kito, kol galų gale dingsta. Nu, man va tas žaismas visas labai... Labai imponuoja ir, nu, ir aš ten vaikausi tos šviesos. Aišku, nesigauna taip, kaip noriu, kad gautųsi. Kartais vat, stovi, stebi kažkokį tą objektą, bandai įsiminti. Galvoji, gal netapyt, gal tik iš vis stebėti, džiaugtis. Bet paskui galvoju, gal tapyt. Kruopščiai ir apgalvotai atrinkta 14 darbų, kuriuose vyrauja šviesos ir spalvų žaismas. Pasak filosofo Jurgio Dieliauto, šviesa čia yra ne tik žodis, o tapybinė šviesa, daugialypė raiško šviesa. Realizmas, kuris pereina viršyje save, peržengia save, atsiranda koloritas tam tikras, vat ir tų tokių atrodytų ryškių spalvų, kontrastingų spalvų, mum įprastų spalvų, visa ta dėlionė, visa ta kompozicija mums sako keletą labai svarbių dalykų, kad įsigilinus mes galim suprasti, kas tai yra daiktų šviesa, šiuo atveju augalų šviesa, šiuo atveju labai raiški šviesa. Eksponuojamuose darbuose dominuoja gėlių žiedai rytis, pripažįsta gėlėmis užsikrėtęs dar studijų metais. Nauo įkvėpimas Michailo Vrubelio paveikslė pamatytas susimastęs demonas, kurio fone gėlės, tuo kart ryčiui pasirodžiusios lyg deimantai. Nuo to laiko lyga gėlėms tik didėja. Kol yra tų šviežių gėlių, tai ten patapai tą šviežią, bet aš dažniausiai parsinešu, kai jos žydė, aš jau ten prisiperku, pastatau kokias 3-4 dienas palaukiu, kol jos truputį sukrenta, biškai gal apvysta, jos tada tokį charakterį gauna, nebėra kaip plasmasinės tokias, nu ir tada aš jas ant saulės padedu, kad saulė šviesa kristų, ten susimaišo viskas gražiai, ten pakelia 100 nuotraukų tai pridarau. Tuo tarpu profesorius Vaidotas Janulis sako, kad Rytis Garalevičius pirmiausia yra Gečo mokinys ir tai atsispindi jo darbuose. Potepis gyvas, toks gaivus, jeigu pasižiūri, atrodo, vat, dar darbus vieną ar kitą prinį, pasižiūri, atrodo, alsuoja, vat, atrodo, nosi prikišęs ir kvapą pajausi. Ir vat, būtent pas profesorių tai buvo tokios drąsiai, ir matyti tas potėpis toks tapybiška drąsi, bet apgalvotai viskas tai ir pasiryti, va tas yra ir tas pats motyvas visi kitai gali įvardinti, kad oi gėlės, nu čia banalu, nieko panašaus, čia yra, reikia pirmiausia žiūrėti ne tik tai motyvą, bet ir pačią tapybą, kaip pustoniai, potėpis uždėtas. Ryčio Garalevičiaus paroda Šviesa Šiaulių universiteto dailės galerijoje veiks iki lapkričio 27 dienos. Pilietiška šiaulietė skelbia karą šiukšliams. Vienos pietinėme miesto dalyje esančios ugdymo įstaigos darbuotoja nebegali kęsti tragiško vaizdo, kuri šaligatvį pavertė tikrų savartynų. Moteris gina bendruomenės interesus ir viliasi pagražinti viešą miesto erdvę. Tai žinokite, ten yra tiek primesta šiukšlių. Tai yra atliekos, tai yra čiužiniai, tai yra popierius ir visa kita, nu ir stiklai, ir buteliai, ir lapai. Bet žinokit, tai iki tokio lygio, kad broštelį gatvės praeiti nebeįmanoma. Čia vaikšto vaikų daug darželiai, tiesiog gali ir susižeisti, ir tėvai kiekvieną rytą tiesiog mums priekaištus, sako, kodėl čia tokie šiukšlinai. Atliekas iš Dainų gatvės išvežanti uždaroji akcinė bendrovė Ekoservis projektai žaibiškai sureagavo į itin prastą situaciją ir išvežė stambę gabarite šiukšles, bet tuo pačiu kreipėsi gyventojų su prašymu atliekas mesti ten, kur priklauso ir nesant galimybių didelius daiktus patiems išvežti į atliekų surinkimo aikšteles, asmeniškai kreiptis į Ekoservis projektai įmonę. Labai prašome gyventojų būti sąmoningais ir pasirūpinti teisingų atliekų tvarkymu.
O Šiaulių miesto gyventojai turi keletą būdų, kaip gali susitvarkyti su šiomis atliekomis. 4 kartus per metus įmonė ekoserviso projektai važiuoja ir surenka nemokami šitas atliekas. Atliekų grafiką galima pamatyti Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centro puslapyje. Kitas būdas tai yra, kad gali gyventojas užsisakyti vieną kartą per metus nemokamai išsivežti baldus. Su savartyną primenančiu vaizdu kovojanti šiaulietė taip pat kaltę priskiria daugiabučių bendrijoms. Jos nuomonė keista, kad šiuos gyventojus tenkina šiukšlyno vaizdas. Tų namų, kur neša šiukšlės, turėtų bendrijų pirmininkai bent sureaguoti. Bet kadangi konteineriai stovi ne prie jų namo, o kitoje pusėje kelio, tai jiems matyt labai patogu. Sudėtinga kažką pasakyti, bet tikrai žinau, kad vaizdas, tai čia yra tikrai iki nelaimės, kaip sakau, vienas žingsnis. Perpildyti plastiko ir popieriaus konteinerį šioje vietoje taip pat netenkina atliekas vežančios įmonės ekoservis projektai. Tad bendrovė analizuos susidariusią problemą ir imsis papildomų veiksmų. Antrinės žaliavos yra vežamos kas antrą antradienį. Konteinerį matome šioje vietoje yra perpildyti. Tai atsižvelgsime tai ir spręsime su atliekų administratoriu, kad galėtume padažinti grafiką. Ar yra galimybė paskambinus namo pirmininkui? Visada visi gali kreiptis ir bus išspręsta. Savartino vaizdas viešose vietose baugus kiekvienam, o norint jo išvengti, gyventojai privalo atliekas mesti tik ten, kur joms skirta vieta. Taip miestas taps ne tik švarus, bet ir gražus. Šiaulių jaunimo centras buvo perduotas moksleivių namams. Savivaldybės administracija sako, kad iki tol buvęs švietimo centro padalinio jaunimo centras buvo lyg šuniui penktą koją. Jaunimo centras kaip toks, jisai daug metų buvo švietimo centro padalinys, tačiau reikia pripažinti tą atvirai, kad jis iš esmės buvo tam tikra šuniui penktą koją ir buvo 2 etatai ten, aišku, darbui su jaunimu ir viskas ten kaip ir tam tikras darbas vyko, tikrai negalima sakyti, buvo tam tikri atnaujinimai dabar per 2-3 metus ir ta sakykime, situacija šiek tiek pagerėjusi, bet kita vertus mes irgi pripažįstam, kad jaunimo centras galėtų būti aktyvesnis. Savivaldybės pozicija tokia, kad moksleivių namai dirba su jaunimu ir galės išnaudoti patalpas toms pačioms reikmėms. Tuo pačiu palengvės pastato administracinis valdymas. Tai yra jų funkcijos, darbas su jaunimu tiesiogiai ir galvojame, kad galima tiesiog turėti geresnį rezultatą. Na ir dar kitas tiesiog paprastesnis, galbūt administracinis dalykas, kad tiesiog ir iš administravimo pusės yra daug patogiau administruoti pastatą vienam juridiniam subjektui, o ne dviems. Po perdavimo viešoje erdvėje pasigirdo kalbų, kad perdavimas įvyko be jaunimo organizacijų žinios. Savivaldybės nuomonė jaunimui neturėtų rūpėti administraciniai reikalai, jeigu pati centro veikla pakisti neturėtų. Tai aš nežinau, ar čia jaunimo organizacijoms yra skirtumas, kas jie valda, nes faktas yra tas, kad administracija nori efektyviai valdyti, siekti tam tikrų rezultatų, o žmonės tai tie patys. Tai nelabai suprantu, kur čia yra skirtumas ar ne klausimas, nes turbūt ne jaunimas dabar turi pasakyti, koks darbuotojas turi dirbti ar nedirbti, arba kokia įstaiga jos turi valdyti ar nevaldyti. Tai svarbiausia, kad tos funkcijos, kurios jos buvo, jos ir toliau bus vykdomos ir tikimės dar ir išplėtimo. Taip kad aš manau, jaunimas bus nuo to tik dar labiau patenkintas, o ką jie parodys ateitis. Jaunimo centras iki šiol įgyvendindavo įvairias, o jaunimo reikalai susijusia veiklą. Po perdavimo į moksleivių namams centro patalpose turėtų veikti neformalaus ugdymo būreliai. Štai taip atrodo 3D desertai, kurių pavadinimas ir paroda kėlė itin didelį visuomenę susidomėjimą. Unikalią išskirtinių gėlėmis dekoruotų desertų parodą sukūrė Šiaulių profesinio rengimo centro prekybos ir verslo skyriaus mokiniai ir mokytoja, kuri parodos atidarimo metu neslėpė džiaugsmo. Iš pradžio, aišku, tokia įtampa buvo, kaip viskas atrodys, kaip susidėlios. Bet su kolegų pagalba tikrai pavyko gražiai sudėlioti įdomių minčių pateikimui. Pamąstyti. Labai smagu. Pagrindiniai aspektai, kuriuos atskleidėt šios parodos metu. Gal meilio gėlėms. Paroda nustebino ne tik mokytojus mokinius, bet ir kviestinius svečius. Vienas jų buvęs prekybos ir verslo skyriaus mokinys, virtuvės šefas Kęstutis. Tikrai neslėpsiu, nustebino, wow. Važiuodamas apie tą parodą galvojau, gražu, nesu, ta prasme, mėgėjęs
būtent šitokio principo desertų, bet pamačiau vaizdą ir akis tikrai nusibau ir galvojau, vau, nu. Visi desertai priminė tam tikras gėles, rožės, gvazdikus ar kitas lauko gėles, bet tiek Kęstutį, tiek mokytojus džiugino darbuose atsispindėjusi meilė. Tarsi 3D vaizdas atkurtų jausmus ir išgyvenimus. Kas labiausiai žavi, tai mintis, idėja ir atsidavimas darbui. Šitiek desertų, šitiekia maži darbai ir tiek daug įdėta meilės. Tas labiausiai ir žavi, ta prasme, kad nu, žmonės nenumeta, nepadaro belia kaip, o padaro taip, kad tu žiūri į tą desertą ir tu matai tą žmogų, to žmogaus jausmus. 3D gaminimo technologija gal ir nėra viena sudėtingiausių. Didžiausias dėmesys čia atitenka kūrybiniai daliai. Į iš anksto paruoštą želė švirkšto pagalbą purškiami šilti maistiniai dažai, o įvairesnės formas išgauti padeda specialūs angaliai. Na, o likusi dalis priklauso nuo kiekvieno fantazijos. Pirmiausia, šiaip būna, kad tiesiog mintis šauna taip į galvą ir tiesiog gaunasi tos gėlės, o kartais reikia tiesiog pasėdėti, pagalvoti. Reikia pirmiausia, norint gėlės kurti, reikia nuo vidurio pradėti, tiesiog įbedi adatą ir spaudi šitos dažus. Ir tiesiog bandai kaip nors, galima su angaliais bandyti, tiesiog galima su paprasta adata kurti, na įvairiai. Ir nors 3D desertuose galima išgauti bet kokias formas ir siluetus, šiuose darbuose atsispindėjo gražiausios gamtos puošmenos gėlės. Mūsų miesto savivaldybė siūlo gyventojams galimybę prisidėti prie gyvenamosios aplinkos gerinimo. Lapkričio 7-ąją Šiaulių miesto taryba priėmė taip vadinamojo dalyvaujamojo biudžeto iniciatyvų tvarkos aprašą, kuriuo siekiama dar labiau įtraukti gyventojus į mūsų miesto gyvenimą. Tai esminis turbūt aspektas šitos idėjos yra tas, kad tiesiog dabar gyventojai, turintis tam tikrą idėją, gali ją teikti ir na, tikėtis iš kitų šiauliečių palaikymo, na ir jeigu jie surinks daugiausiai balsų, jų idėja bus įgyvendinta. Tai yra suskirstyta į 2 idėjas, projektai iki 50 tūkstančių ir projektai iki 150 tūkstančių, na ir tiesiog idėjos bus galima teikti artimiausių metų, mes ir savivaldybei dar pristatysime šitą būtent principą, bet iš esmės gali teikti visi žmonės, na, o balsuoti galės už idėjas Šiaulių mieste registruoti gyventojai nuo 16 metų ir jas palaikyti. Šis siūlymas išsiskiria tuo, kad gyventojai norinčiam pasiūlyti savo idėją nebereikės būti kažkokios organizacijos nariu ir priklausyti nuo šių organizacijų sprendimų. Visgi savivaldybės atstovai pažymi, kad siūlomas projektas turėtų tarnauti visam miestui, o ne konkrečių asmenų interesams. Nuo kriterijai labai minimalūs. Pagrindinis kriterijus turėti idėją, tiesiog sieki yra ją prašyti, ką su šia idėja nori padaryti, kokių rezultatų pasiekti. Kitas dalykas, šita idėja vėliau teikiama darbo grupėje, aprobavimui, tai tas aprobavimas nebus taip, kad, sakykim, jinai pasakys, ar bloga, ar gera idėja, ji tiesiog pasižiūrės, ar jinai atitinka keliamus reikalavimus minimaliausius. Na ir po to tas trečiasis pagrindinis etapas, tai yra pačios idėjos autoriaus galimybė pristatyti viešai tas idėjas ir po to sulaukti palaikymą, aišku, jau balsavimo metu iš miesto gyventojų. Na ir jeigu sulauks daugiausiai palaikymo, balsų taip vadinamų, tokiu atveju ta idėja bus įgyvendinta. Tuo tarpu šiauliečių nuomonės išgirdus apie šią galimybę išsiskiria. Vieni sako, kad tai sveikintina savivaldybės iniciatyva. Kiti, kad mieste esti kur kas svarbesnių dalykų. Kaip manot, ar gera idėja? Gal ir gera. Pats ar turėtumėt ką pasiūlyti Šiaulių miestui? Dabar kitais reikalais susiemęs, tai nepasakysiu taip greitai. Dabar mažuose miesteliuose, gatvelės, kaimuose tikrai tvarkos. Miestas, pavyzdžiui, Medelynas, kiek aš jau konkrečiai. Na, čia yra ir Medelynas, ir Pabaliai, kur mikrorajonai užmiršti ir apleisti. Kaimus mes bandom parodyti, kad ten tvarkom, o miesto kvartalai tikriausiai būtų ne tik, kad per estetiką. Mes kaip padarytume fasadą, kaip be išgražintume, bet jeigu gatvės nėra, yra purvynas, tai viskas nublanksta. Taip, kad mes, sako, netrodom dar europiečiai. Savo idėjas miestui gyventojai gali teikti jau ir dabar. Darbininkai iš Telšių jau darbuojasi atnaujindami Šiaulių šventų apaštalų Petro ir Pauliaus katedros sieną.
Ši katedra ryškiausias renesansinio manierizmo architektūros kūrinys Lietuvoje, tapęs miesto simboliu. Didžiausios karus pergyvenusi katedra atnaujinama po beveik 20 metų. Tokia renovacijai, kuri buvo paskutinį kartą prieš 22 metus pradėta atlikti, renovuota, dažyta, iš vidaus sutvarkyta, šventorius sutvarkytas, vartai. Ir dabar po 22 metų viskas kaip ir nusidėvėjo, šiek tiek ir nuo miesto oro užterštumo, balta spalva papilkėjo, tiesiog iš šiaurinės pusės net pajodavo, nes jinai mažiau saulės gauna. Iki tol darbininkai buvo sutvarkę tik vidų. Iki kitų metų kalėdų katedros fasadas turėtų atgauti savo baltą įspūdingą vaizdą. Ne, tas baltumas šis šiauliams turbūt nesvetimas, jis visada kaip balta šviečia iš visų pusių, kaip jau Šiauliai neįsivaizduojami be katedros, iš visų keturių pusių atvažiuojant. Taip pat bus keičiami langai, bokštė įrengta apžvalgos aikštelė, bei dar keletas įspūdingų ir turistams patrauklių pokyčių. Eilės tvarka prasidės turbūt vidiniai darbai, truputį ruošiamės bokštą tvarkyti, priiminėti žmonės, kad galėtų užlipti, nes Šiauliai šiuo metu neturi aukštos vietos, kur pasižiūrėti į Šiaulius iš visų pusių. Rengsim karelionus, vadinamus varpų, 40 varpų skambėsi, kad miestas galėtų džiaugtis tais varpų skambesio muzika, bet čia ateityje taip pat. Gal ar kitais metais suspėsim, nežinau, čia priklausys nuo gamintojų, kurie gamina šitos varpus Olandijoje. Katedra nuo praeivių akių slepia medžių lajos, tikimasi dalį medžių prie katedros nukirsti, tai atvertų įspūdingą šio pastato grožį. Galbūt šiek tiek dar medžiai trukdo atverti visą šitą grožį jos, koks bus toliau, tai nežinau, kalbėsime su miestu, šiek tiek norisi dar atskleidimo, atverimo, nes labai užgožia šiek tiek medžiai, neleidžia matyti. Šiaulių baltoji gulbė įtraukta į kultūros paveldo objektų sąrašą, todėl bet kokie darbai privalo būti suderinti su įvairiomis institucijomis ir atitikti reikalavimus. Atnaujinimo darbams finansavimas gautas gavus paramą iš investicinių fondų. Katedros klebonas sako, kad finansavimą iki tol gaudavo kitos bažnyčios ar šventovės, tačiau prieš porą metų projektas pagaliau buvo patvirtintas ir šių metų liepą pasirašyta rangos sutartis su Telšių įmone. Katedros statusas bažnyčiai suteiktas 97 metais, kai tuometinis popiežius Jonas Paulius II įsteigė Šiaulių vyskupiją. Lapkričio 14-ąją minima pasaulinė diabeto diena. Tradiciškai šią dieną Šiaulių centro poliklinika kvietė pacientus pasitikrinti dėl cukrinio diabeto, bei išklausyti paskaitą, kurią vedė patyrusi endokrinologė. Padedant Šiaulių visuomenės sveikatos biurui, pacientai galėjo sužinoti savo kūno masės indeksą. Kiekvienais metais mūsų poliklinikoje vyksta renginiai ir manyčiau, kad jie duoda naudos, nes tikrinant profilaktiškai, mes atrandam daug naujo cukrinio diabeto atvejų. Skiriamas dviejų tipų diabetas. Pirmo tipo tai yra jaunų žmonių cukrinis diabetas, jos serga paprastai žmonės jauni. Ir yra antro tipo cukrinis diabetas, kuris diagnozuojamas vyresniam žmonėms, kurie jau turi įvairių problemų, padidėjusi kraujospūdį, antsvorį. Kartais klausiu, kuris tipas sunkesnis. Aš visada sakau, abu du tipai yra svarbus. Tiek jauniems žmonėms svarbu gera diagnostika ir geras gydymas, tiek vyresniems žmonėms, kurie jau turi gretutines ligas. Vyresni žmonės labiau linkia profilaktiškai tikrinti savo sveikatą. Jaunimas dažnai to nedaro. Visiems ir jauniems ir vyresniems siūlau tikrintis profilaktiškai, tai yra labai paprastas tyrimas, bendrauti su savo šeimos gydytoju, įsiaiškinti savo šeimininę anamnezą ir yra sergančiųjų, jeigu yra antsvoris, galvoti, nes pagal statistiką, kas antras žmogus nežino, kad serga cukriniu diabetu, tai yra pasaulinė statistika. Pirmojo tipo diabetas dažniau kamuoja jaunus žmonės, simptomus pastebėti paprasta. Svorio kritimas, nuovargis, silpnumas, troškulis, dažnas šlapinimas, svorio mažėjimas. Tai, na, dažniausiai tai būna pirmo tipo diabetas, jaunų žmonių liga. Na, antro tipo diabetas diagnozuoti yra sunkiau, kadangi tie simptomai tokie, nu, bendras nuovargis, kam jis nebūdingas ar ne. Bet yra programos ir šeimos gydytojai atrenka pacientus tikrai labai tinkamai ir labai daug mums atsiunčia. Pasak mitybos specialistų ir medikų labai svarbi sveika, subalansuota mityba.
Atsisakius saldainių dar nereiškia, kad susirgti cukriniu diabetu rizika sumažės. Daug cukraus yra vaisiuose bei kituose maisto produktuose. Pats blogiausias dalykas yra, na, atsisakius saldumynų, pakeisti juos vaisiais arba dideliais kiekiais vaisių arba vaisių sultimis. Iš vaisių sultise reiškia nebėra nieko, nebėra skaidulų, kurios galėtų sumažinti tą cukraus kiekio kilimą kraujyje. Yra likęs vien tik likusi fruktozė, kuri lygiai taip pat greitai suveikia kaip ir saldumynų suvalgius. Kaip dieta, dieta, tiesiog sveika mityba ir tai, ką mes rekomenduojam sergančiam diabetu, reikėtų visiems taip maitintis, jinai nėra kažkokia išskirtinė, nes visiems rekomenduojama cukraus kiekį mažinti, ar ne, dabar turi būti pakankamas fizinis aktyvumas, labai svarbu ir žinoma svoris. Svarbiausias mitybos pagrindas, pasak specialistų, turėtų būti daržovės. Nemažai žmonių gyvena įtemptą gyvenimą, nespėja laiku pavalgyti. Specialistai rekomenduoja su savimi turėti riešutų ar sėklų, planuoti savo laiką ir tinkamai maitinti, sportuoti. Norint pasitikrinti dėl diabeto, rekomenduojama kreiptis į savo šeimos gydytoją. Padangų priėmimas tam skirtose aikštelėse stringa daugumoje Lietuvos miestų ir miestelių, nes po gaisro Alytaus padangų perdirbimo įmonėje aplinkos ministerija inicijuoja patikrinimus panašaus pobūdžio perdirbimo įmonėse. Kad situacija Šiauliuose nėra pakitusi, tikina Šiaulių regioninio atliekų tvarkymo centro ekologė. Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centro eksploatuojamose aikštelėse situacija nėra pasikeitusi ir gyventojai gali pristatyti lengvųjų automobilių padangas į visas Šiaulių regione esančias didelių gabaritų atliekų surinkimo aikšteles ir atliekų priėmimo punktus. Vienas gyventojas nemokamai per metus gali pristatyti 4 lengvųjų automobilių padangas į šitas aikšteles. Aplinkos ministro Kęstučio Mažeikos įsakymų rengiami papildomi patikrinimai neaplenkė ir Šiaulių regioninio atliekų tvarkymo centro, tačiau darbas dėl to sutrikdytas nebuvo. Jau tikrino mus ir priešgaisrinės gelbėjimos valdybos atstovai, taip pat ir aplinkosaugos inspektoriai. Tai kokie rezultatai išduoti? Kiek žinoma, dabar vyksta patikrinimas, išvadų dar neturime. Ekologė pabrėžė, kad jei ir būtų tokių trukdžių, visi gyventojai savo nudėvėtas padangas gali palikti autoservisuose ir parduotuvėse, kuriuose įsigyja naujas. Yra ir kitos galimybės atsikratyti padangomis, ne tik tai mūsų eksploatuojamose aikštelėse, galima palikti ir autoservisuose, keičiant padangas. Automobilių priežiūros ir remonto įmonės yra įsipareigojusios priimti tiek senų padangų nebenaudojimų, kiek yra keičiama. Taip pat galima atiduoti ir padangų platintojams. Padangų pardavėjai yra įsipareigoję priimti tiek senų padangų, kiek yra perkama naujų, to paties tipo transporto priemonėms. Tvarkingai sukrautas padangas galima palikti ir prie mišrių komunalinių atliekų konteinerių tą pačią dieną, kada apvažiavimo būdu pagal internete viešai skelbiamą grafiką yra surenkamos didelių gabaritų atliekos. Autentiška grafo Benedikto Henriko Tiškevičiaus fotografijų kolekcija atkeliavo į Šiaulius. Prancūzijoje žymaus fotografo keliautojo ir kolekcininko 19 amžiaus fotografijas įsigijo Šiaulių Aušros muziejaus fotografijos skyrius. Įdomu tai, kad apie Tiškevičių, kaip vertinama fotografą, Lietuva sužinojo iš Prancūzijos 1995 metais būtent fotografijos muziejuje vykusioje mokslinėje konferencijoje. 2018 metais nuskambėjusi žinia apie tai, kad Lietuvoje pasirodė Benedikto Henriko Tiškevičiaus kūrinių, iš tikrųjų buvo didžiulė sensacija. Ir mes jau 2018 metais aukcione įsigijome vieną kūrinį. Tai parsvyje aukcione įsigijome vieną kūrinį ir po to jau vyko ilgos derybos, kurių rezultate parašius paraišką, laimėjus konkursą finansavimo, pavyko įsigyti ir didesnę kolekciją. Šią naujai įsigytą kolekciją sudaro 27 kartono lakštai, kurie greičiausiai buvo atskiruose albumų lapuose. Juose priklijuotos 93 įvairaus formato fotografijos su trumpais vietos ir laiko prašymais. Pavaizduoti įvairių kraštų vaizdai, nes Benediktas Henrikas Tiškevičius buvo keliautojas ir keliaudamas fotografavo.
Kitoje fotografijų grupėje yra tokios jau konceptualios meninės fotografijos, jau grafo kūrybiniai ieškojimai, kurie atitinka to meto meninės fotografijos, na, madas ir stilistiką. Antrojoje kolekcijos dalyje Tiškevičiaus fotografijos atspindi to laikotarpio meninę kryptį pikto realizmą, kai menininkai siekdavo fotografijas pritempti prie tapybos ir dailės darbų. Siekdami prilygti tam menui, ne, fotografai, na, tam tikra prasme kopijavo tapybos siužetus, kompozicijas, perkeldami juos į fotografiją ir taip mes stengdamiesi pabėgti nuo to dokumentalumo. Ir nors suskaitmenintas fotografijas jau galima išvysti internete, kolekcija fotografijos skyrius visuomenį pristatys tik kitų metų pavasarį. Šitą kolekciją jau galima pamatyti, tiesa, tik internete, virtualiai. Ji yra suskaitmeninta Lietuvos integralioje muziejų informacijos sistemoje, LIMIS. Ir ten iš tikrųjų galima pamatyti visą kolekciją, o visą ją ir dar daugiau kūrinių bus galima išvysti parodoje fotografijos muziejuje 2020 metų gegužę. O smalsuoliams išduosime, kad kolekcija, kurią sudaro beveik 100 fotografijų, kainavo kiek daugiau nei 43 000 eurų. Įsigyti ją padėjo Lietuvos kultūros taryba.